Oi, kaip gerai, kai saulė šviečia. Vis dar šviečia 2020 metų rugsėjo 9 diena. Šiandien va toks geras oras, man reikia padaryti rankų treniruotę į salę. Nenoriu važiuoti dėl to, kad ir nenoriu kamštukuose sėdėti. Ir taip pat noriu tuo geru oru dar pasidžiaugti, nes jo amžinai nebus. Tai rankų treniruotę padarysiu čia, namuose, kiemelyje. Turiu stovą, turiu suolelį. Tai karantino metu aš su šitą įrangą visai ir treniravausi. Va, blynus turiu dar. Dar namuose yra daugiau blynų, tai modelio tai parodysiu. Ma, čia yra ir daugiau blynų, tai jeigu reikia, tai ir šitos pasiimu. Tai suma būtų apie 300 kg. Ir va, čia sekundėlė dar turiu dvi štangos, va, du grifai. Matote, jeigu atkreipsite dėmesį, yra skirtingo storio. Va, šis, kurį čiupinėjau, yra storesnis, jisai 30 mm, jisai skirtas, nu, va, taip, bendram tokiam kačialinimu įsisalėje. O šis plonesnis yra 28 mm, jis yra sunkiosios atletikos, jis tinkamas labai gerai patogus traukoms daryti, nes patogu laikyti, va, mirties traukai, traukoms prie pilvo, na, ir sunkiosios atletikos pratimams. Čia dar turiu savo gėrimukus, va, prieš treniruotę juoda kava, o treniruotės metu vandenukas su BCA miško uogų skoniu. Ai, dar neprodžiau, va, mano turnikas su lygiagri, ten dar tada atsispaudinėsiu šiandien. Liūdnas dalykas rudenį tas, kad va, serbentų jau nelykia, o serbentai gražiausios mano gėlės. Pirma mano taisyklė yra visada gerai apšilti. Apšilimą aš nepriklausomai nuo to, kokią raumenų grupę treniruoju. Darau visam kūnui, visiems sanariams, nuo kaklo iki kojų, iki čiurnų. Antra taisyklė, nesvarbu, kiek daug gali kelti, ar spaudime, ar pritupimuose, ar mirties traukoje pirmą seriją, vis tiek turi būti su tuščiu grifu ir po to iš lėto piramidės principu didinti svorį. Tose apšilimo serijose iki galo neišsikraunant. Audio hub. Prisipažinsiu, kad ir aš anksčiau darydavau tą klaidą, prisižiūrėjęs video, kai spaudimus darydavau nuo krūtinės, spaudimus, žodžiu, krūtinė ir tricepsui atviru paėmimu. Daug kulturistų taip daro, bet iš tiesų nesėkmės atveju, jeigu štanga praslysta, tai gali būti labai pavojinga, gali būti mirtina. Ir vėliau tik tai, kai pradėjau jau domėtis ir treniruotis ir su galiūnais, ir su sunkiatlečiais, išgyvendinau šitą pavojingą tokį manevrą, tai iš tiesų reikia štangą visada rakinti nykščiais, nelaikyti to atviro paėmimo, nes štanga praslysta. Beje, apie tai esu irgi daręs atskirą video ir jūs Google galite rasti straipsnių apie tai, kad kai štanga praslysta, tai yra toksai pats pavojingiausias pratimas su svoriais. Ir tada reikia labai nedidelio svorio, netgi tam, kad štanga krisdama arba ant krūtinės lasos, arba ant kaklo, priklausomai nuo to, kur krenta, kad žmogų nužudytų. Tam, kad saugusiam vyrui užtenka, kad ant kaklo užkristų 30-40 kg, ant krūtinės jau nuo 60 galima mirti. Va, dar naudoju skistą magneziją, kad kai rankos prakaituoja, kad štanga neslystų, tai va, pasitepu rankytes.
Audio Hub. Audio Hub. Šis pratimas vadinasi štangos spaudimas su paėmimu. Daug pradedančiųjų sportininkų, nuo pradedančiųjų iki vidutiniokų, daro klaidą, kad štangą laiko per nelyg siaurai. Aš anksčiau irgi tą klaidą darydavau, tarkime, per ištiestus nykščius. Reikalas yra tas, kad tada štangą nuleidinėjant, riešai yra užlaužiami, alkūnės turi eiti į šonus, tai vienas dalykas, tricepsas negali iki galo gerai išsitemti, kitas dalykas, gali būti traumuojami riešai. Štangą reikia laikyti pečių plotyje, tam kad sąnariai būtų patogiose padėtyse, tai yra, kad riešas nebūtų laužiamas, kad riešai liktų neutralioje padėtyje. Audio Hub. Audio Hub. Audio Hub. Audio Hub. Audio Hub. Treniruodamasis kieme aš neturiu treniruoklių, iš esmės esu priverstas naudotis tik laisvai svoriai, štangą ir skersinių ir lygiagretėmis ir savo kūno svoriu. Kita vertus, aš treniruoklių ir nemėgstu, tai ir salėje, jeigu ir sportuočiau, tai vis tiek daryčiau tą patį. O čia va dar gerai grynas oras, saulutė, toks kvapas geras, man ypatingai patinka, kai aš vat kaime gyvenu, jeigu kažkas dar kažkur ugnį kūrena, ar ten pečiuką kažkada kūrena, dar taip. Ore toks dūmų kvapas truputėlį įsimaišo. Audio Hub. Audio Hub. Viena vertus, kai dalyvauju kultūrizmo varžybose, ta pozicija tricepsas iš šono arba triceps boko arba side triceps yra mano viena tokių stipriausių, palankiausių. Ir man jinai palanki dėl to, kad aš iš tiesų iš prigimties turiu ilgą tricepsą, pas raumuo yra ilgas, sausgyslė trumpa, raumuo ilgas, dėl to jisai yra pilnas ir man labai lengvai auga. Kita vertus dėl to, kad tricepsas stiprus ir linkęs dominuoti spaudimo pratimuose, spaudimo nuo krūtinės, spaudimo pečiams. Tai man tada visada sunkiau dėl tricepso buvo išvystyti krūtinę ir pečius, nes tricepsas visada perimdavo krūvį, kadangi jis yra stipresnis, yra dominuojantis. Na, o toje pozoje tai man gerai, tai yra palanku. Kita vertus, aš iš tiesų visą laiką nuo pat savo jau treniruočių pradžios su svoriais, mėgau tricepsą treniruoti tais tokiais sunkiais pratimais visada. Kol dar neturėjau štangos, atsispaudinėjau nuo grindų siaurų paėmimų, siaurų rankų pastatymų, visada mėgau nuo pat mokyklos atsispaudimus nuo lygiagrečių. Ir didėjant kūno svorį aš juos visą laiką dariau, man tai nesukėlė problemų ir dabar mėgstu. Vat, ir taip pat, tai reiškia, man mėgstumiausi pratimai dabar yra štangos spaudimas su eurų paėmimu, čia apie tricepsą kalbu, atsispaudimai nuo lygiagrečių. Na, jis yra toks pratimas ir krūtiniai, ir tricepsui, bet aš įdarydamas, atsiprašau, kažko
jį darydamas net nesistengiu izoliuoti vieno arba kito raumens, tiesiog darau ir tegu viskas dirba, tegu viskas saugo. Man patiko iš tiesų ta idėja, kurią viename interviu yra išsakęs Krisas Ito, jis yra G. Cutlerio buvęs dietologas, nu ir jis pats yra dalyvavęs varžybos ir jis išsakė, kad ta idėja, kad cituoju, aš iš tiesų nesu tikras, ar treniruotėse labai reikia tą izoliuoti raumenį ir jeigu ten aplinkui kažkas dar dirba, tai tegu dirba. Ir aš galvoju, kad jisai turėjo omeny, kad jeigu įsijungia kiti raumenys, bet tai nelėmė traumos, kaip sakykime, šiuo atveju ten noriu daryti tricepsą, bet dar dirba ir priekinė, pečių dalis ir krūtinė, nu, tegul dirba. Nieko čia baisaus, tegul viskas kartu auga, dėl to galima pakelti didesnį svorį. Tai va, man ta idėja patiko. Tai yra, dažniausiai kultūrizme yra idėja išsakoma, kad reikia izoliuoti raumenį ir, nu, tai irgi yra klasika, bet tai, kas buvo išsakyta, man irgi patiko. Tai va, ir dar trečias mano mėgstamiausias pratimas yra tas prancūziškas spaudimas, yra rankų tiesimas su štanga nuo kaktos. Audio Hub. O bicepsui daug pratimų nedarau dabar dėl to, kad kai dar treniruojasi arba galiūnus ten rasą reikia užsikelinėti, tiksliau ne galiūnus, o rasto kilimą, vat konkrečiai tą rungtį, arba sunkia atletika, ar ten darau tuos trapus vadinamus, reiškia tuos pratraukimų štangus, tai ten iš tiesų, nu, kaip pirminis raumo turi dirbti trapeciją, bet bicepsas taip pat įsijunginėja smarkiai ir kadangi prisitraukinėjau su savo svoriu ir daug serijų darau prisitraukimų, tai o mano svoris dabar yra 115, tai ten ir bicepsas, ir brachialis irgi smarkiai padirba, dėl to izoliuotai aš ten daug pratimų jam nedarau, kitaip jisai, aš jaučiu, kad jau būtų pervargintas, tai ten du pratimus per savaitę, va taip va. Audio Hub. Audio Hub. Audio Hub. Bėda su šituo pratimu, su rankų tiesimu, su štanga nuo kaktos arba prancūziškų spaudimų vadinamų yra ta, kad jis smarkiai apkrauna tricepso sausgyslės, tai taip pat turi didelę traumos riziką. Dėl šitų priežasčių aš jį paprastai keliu į treniruotės pabaigą, dėl kelių dalykų. Vienas yra tai, kad būnu treniruotės pabaigoje jau gerai apšylęs, dėl to traumos tikimybė mažėja. Kitas dalykas, po spaudimo siaurai, po atsispaudimo nuo lygiagrečių, tricepsai būna pavargę ir pakelti didesnio svorio taip pat jau negaliu, kas irgi traumų tikimybę mažina, o tada jau, kai raumenys pavargia, tada ir šitas nedidelis svoris jau jaučiasi tricepsui toks pakankamai sunkus, tada gaunasi ir vis dar efektyvu, ir daug saugiau. Na va, tokia buvo treniruotė, padarėjau apšilimą, kas yra svarbiausia, apšilimą padarėjau, prasitempiau, tai reiškia, kad jau savijauta geresnė, tada iš viso buvo trys pratimai tricepsui, du bicepsui. Kai treniruojasi ir bandai kažką dar pasakyti, papasakoti, yra truputėlį sunkiau kai ką pamiršti, kai kur truputėlį užduosti, bet, nu, paprastai nėra taip, kad kiekvieną video žiūrint būtų jau kažkas visiškai naujo. Dažniausiai, jeigu jau pastreniruojasi, tai jau daug dalykų žinai ir tada iš kiekvieno naujo video tiesiog dar sužinai kažkokią dar vieną naują smulkmeną, kurią gali savo pritaikyti, nu,
kažką naujo pamatai arba kaip gali pagerinti savo paties treniruotės, tai tikiuosi galbūt jūs šiame video irgi savo kažkokią smulkmeną, kurią galite pritaikyti ir panaudoti, radote. Ačiū, kad žiūrėjote, rašykite komentarus, klausimus, man bus įdomu išgirsti, tai yra perskaityti ir pasistengsiu atsakyti.